šių metų Liepos 17-20 dienomis Pasvalio rajone Raubonių kaimo sodyboje Tatulos Vingiai organizuojama vaikų ir jaunimo stovykla Pažinkime vieni kitus. Stovykloje vyks tokie užsiėmimai kaip kūrybinės dirbtuvės, kuriuose bus mokoma fotografavimo ir video kūrimo subtilybių, šaulių organizuojama žygis su šiaurietiško ėjimo lazdomis ir kareiviška košė gamtoje. Stovykloje taip pat jūsų lauks baikerių klubas HD Baltija, valstybės sienos apsaugos tarnybos, policijos ir priešgaisrinės apsaugos atstovai. Iki susitikimo stovykloje. Renginio globėjas Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerija. Renginio organizatorius Pasvalio karate Kyokušin klubas Kamuido. Renginio partneriai Panevėžio apskrities vyriausiojo policijos komisariato Pasvalio rajono policijos komisariatas, Pasvalio rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, Pasvalio rajono savivaldybės kultūros ir jaunimo reikalų skyrius, Pasvalio Švento Jono Krikštytojo parapijos vaikų dienos centras, Sigitos Kvedarauskienės įmonė. Rėmėjai.